Kitas stotelis. Next stop Ptylinios. Nu ką, here we are, in capital. Jo, tai šiandien planas labai paprastas, nusirėžti savo plaukus. Mano plaukų istorija turbūt prasidėjo jau su pačia pirmąja kelione, kai išvažiavau su dviračiu į Norvegiją 2015 metais. Tuo metu galvojau, kad pasiauginęs plaukus labiau pritapsiu prie skandinavų. Nenorėjau nusiskusti visiškai plikai ir atrodyti kaip banditėliu. Ir paskui kažkaip natūraliai gavosi, kad kelionė po kelionės ir prieš kelionę tik tai prieš kelionę gražiai nusikirpdavau. Ir tas plaukų auginimas per kelionę man tapo tokiu kaip reiškiniu. Kaip laikas greitai bėga ir kaip aš pats visas pasikeičiu, jeigu neprisižiūri. Tai aš nusprendžiu ne tik, kad auginti plaukus, bet tuo pačiu ir jų nešukuoti. Tai visos kelionės metu nešukuoju plaukų ir dabar jau yra virš 4 mėnesių, kaip to nedariau, netgi dabar prieš kirpyklą. Tai dažniausiai jie kažkiek susivilia. Vieni mato, kaip laikas bėga ant savo vaikų, o aš tai matau ant savo plaukų. Kol atėjau iki centro nuo stoties, tai turbūt koksai išgirstų balsų 60% nešnekėjo lietuviškai. Koksai jo tik 30-40 praeivių šnekėjo lietuviškai. Tas labai liūdna ir tai turbūt būtų viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl nenorėčiau gyventi Vilniuje. Nes kai užsienį lietuviai šneka jau nebe sava kalba. Nu, tai jau kažkaip atleistina. Bet kai Lietuvoj nešneka savo kalbą, tai jau čia man nėra atleistina. Nu ką, laikas pastrumpinti plaukus. Dėkui. Biškį vėluoju. Sveiki gyvi. Jo, tai gali pasikabinti šiandien įstriukę. Tvarkelė. Bam! Nice. Tik tais jo, plaukučių tai pribirėjo. Gerai. Neblogai, žiauri gerai. Dėkui. Dėkui, iki. Belia, kaip gerai apkirpo. Ta prasme, kur esu kirpęsis, tai čia žiauri gerai apkirpo. 10/10. Kažkas skambina. Įdėmiai. Sveiki. Taip, saurimu. Žodžiu, ištelijos paskambino. Jo, tai ką? 4 mėnesių auginti plaukai nukrito. Viskas čiki piki. Galim grįžti į Kauną. Ne, jokauju. Ką, tik dėl kirpimo į Vilnių važiuot. Iški nesąmonė. Tai susitikau su draugais dar. Visi nematė mane šiandien. Smagiai pasišnekėjom, kadangi dar penktadienis. Aš tai nenoriu užsibūti, reikia vlogelį sumontuoti. Plius dar rytoj tusovčiką, mamos švesim jau rimtai gimtadienį, tai tik trumpam Vilniui.
bet smagu pasimatyti su draugais. Bet iš kitos pusės, mano jau daug draugų, vis jau daugiau turi tai vaikų, tai merginas, tai jau žmonas. Jau aš jiems nebeįdomus, jau užsiemė, neturi laiko man, neturi laiko susitikimam. Tai ką pastebėjau metai iš metų, po truputį mano draugai jaunėja. Vis atrandi draugų iš jaunesnės kartos, nes jie dar tokie irgi lakstytojai, vilkai ir panašiai. O mano jau kartos, mano hebra jau visi beveik auri, tu jau ne prie mūsų. Šita katadale. Nu, bet manau dar šitas procesas užsitęs gan nemažą laikotarpį. Jeigu dar reikia normaliai pakeliauti. Blemo, kaip senai vairavau. Paskutinis kartas, kada vairavau, tai buvo Slovakija ir rytis su draugais atvažiavo su Opeliu už 80 eurų. Tai ką, sveiki. Susitikom su mano draugu Aurimu, kuri irgi kažkiek keliauja, ne tiek ekstremaliai, kiek ir mes gal. Tai va, išsivešim į rimtą haiką, parodysim, kaip reikia kopinėti po kalnus, gal pasiklysim biškį. Jo, šiandien taip lengvai. 8 km žygis. Bandysim praeiti, žiūrėsim, kiek čia užstriksim, neužstriksim. Pas mus lengvai nebūna. Jo, pas mane lengviau, pas juos sunkiau, tai aš šiandien vedlys. Nu, pakomentuokit mūsų bolido ypatumus. Neblogas bolidas, taip sunku kokį vairą sukiojate. Tai sportinis. Sportinis. Normaliai, niekas skidelis nešvečia. Žodžiu, jokios info. Ir tada aš turėjau progą pavairuoti tą Opelį. Ir tai jo, buvo paskutinis kartas, kada aš vairavau. Tai buvo rugpjūčio mėnesis. Jo, ar ne, Liepos mėnesis. Tai va, Liepos rugpjūčio mėnesis. Tai neblogai, va, taip 2-3 mėnesiukus neužvairo. Bet va, iš karto atsisėdė, pedalai prilimpa. Ypač dar geriau, jeigu mechankė. Tai va, tiek šiandien pirmųjų kartų po ilgos pertraukos. 3 mėnesiai praėjo po vairavimo, 4 mėnesiai plaukai nekirpti. Tiek ko viską šiandien prisiminti. O, Šarukas! Kokį palinkėjimą pasakysi? Sveikas gyvas. Sveikas gyvas. Mane... Užbaigiu blogą, užbaigiu blogą.